kada mokomės groti ritmus, kartais būna sudėtingai su dešinė ranka. Į apačią, į viršų, su nykščiu, su visais pirštais ir nelabai aišku, kaip ką daryti, daug vargstam, kol gaunasi sugroti gražiai automatiškai kažkokį tai ritmą. Nors mes puikiai žinome, kad ritmą sudaro dvi pagrindinės dalys, tai tempas, ar ne, kada galime groti lėtai arba greitai ir kažkoks akcentas, kada garsiau užgauname paprastai stygas. O jeigu norite išmokti groti gitarą ar patobulinti savo turimą žinias, norite apačią. Tai dabar pabandom paprastesniu būdu tai padaryti, bet gausis ir skambės pakankamai šiuolaikiškai ir, kaip pasakau, mandrai. Tai tempą duodame su nykščiu, mušdami per stygas. Geriausia nusimatyti nykštį, kad jis būtų per visas stygas, ne tik tai, sakysim, apatinės, ne tik viršutinės, bet visas stygas. Taigi nusimatuokite gerai nykštį ir duodam tempą. Ranką kaip pasukdami. Arba galima ir iš viršaus. Bet pasukant didesnė centrinė jėga ir stipriau gaunasi užgauti per stygas. Taigi aš duodu tempą. Kas, manau, jums padaryti bus labai nesunku. Ir dabar man reikia tik tai tam tikrą ritminį akcentą. Tai ritminį akcentą aš duosiu užgaudamas su visais pirštais muždamas per stygas. Dabar pabandau susigalvoti kažkokį tai ritmą. Pavyzdžiui, aš tokį susigalvoju. Tam, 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 tam. Kuris šiuo metu yra pakankamai populiarus. Tai duodu ritmą. Ir dabar ta. Tam, tam, tam. Tas dalis, kurias mušiau, pakeičiu visais pirštais. Smulkiau, kaip aš išdėliau šitą ritmą. Darau tris dalis. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Ir tada vienas. Aš gesinu. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Kodėl būtent taip? Todėl, kad aš groju aštuntinę, keturių ketvirtinių ritme. Tai yra pats populiariausias ritmas. Ir man reikia 4 kartų 8 garsų. Juos padalinu 3, 3, 2. Viso 8. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Aš galiu padaryti atvirkščiai. 1, 2, 3 užgaut su nykščiu. 1, 2, 3. 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Taigi galiu varijuoti. Pirmą dalį gesinti ar su nykščiu, arba paskutinę. Tikiuosi supratot. Jeigu tai yra sunku daryti, galima pradėti nuo žymiai paprastesnių. Viens, užgaunam su nykščiu, duodam tempą. Du, viens, du, viens, du, viens, du, viens, du, viens, du, viens. Bet prieš tai, kad grot tokius ritmus, siūlau pirmiausia, atidirbti atskirom dalim. Tai yra atidirbti nykštį, tempą. Pajauskit, kad būtų gražus mušimas, gražus skambėjimas. Paieškokite. Dažnai grojama arčiau grifo, kad stygos beveik atsimuštų į grifą. Kartais toliau. Čia jau, kaip matot, visai kitas, kaip bosinis būgnas. Dažnai tai irgi yra naudojamas ir gražu. Taigi galite ieškoti taip, kaip jums gražiau ir tuo metu norisi. Ar duoti ryškesnį ir daugiau aukštų,
kaip solinuką būgną. Ar kaip bosnį. Bet praktiškai dešinė ranka dirba visą laiką. Nykštys, šiuo atveju aš mušu visą laiką. O jeigu jums gausis, tai pats geriausias toks, kaip aš vadinu, kūrybinis variantas. Kada aš mušu su nykščiu ir pagal savo dabar nuotaiką ir emociją, ir kaip man norisi, vieną mušimą ar kitą pakeičiu nykštį visais. Aš net neskaičiuoju, nes eina pastovus tempo mušimas ir užgaunu tam tikrus akcentus su visais pirštais. Taigi man nereikia kažko ypatingai stengtis. Ir šitas atidirbimas su nykščiu, jis duos jums vystymas ir toliau grojant įvairius ritmus, taip pat, tai kaip dabar vadinama, fingerstyle stilium grot. Kada gitara jau tampa toks styginis mušamasis instrumentas. Taigi, atidirbam nykštį per visas stygas, paieškom garso, kuris mums labiau patiktų skambėtų įvairiuose vietose, išmokstam pasukti, kad ranka būtų atpalaiduota. Bet vėlgi dažnai kiti naudoja ir iš viršaus. Taigi, žiūrėkit, kaip jums patogiau. Bet jeigu mes iš viršaus grojam, aš atmušu nykštį aukštyn ir tada su visais pirštais man sunku užgauti. Todėl aš turiu laikyti nykštį pakankamai arti stygų, kad visi pirštai būtų pasiruošę. Ir pasukimo variantas žymiai toks efektyvesnis, perspektyvesnis ir aš bent jau jį dažniau žymiai naudoju. O iš konkrečių pavyzdžių tai siūlau išmokti tą ritmą, kurį jau mokėmės. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Arba atvirkščiai, ne? Pirmą dalį užgaunu su visais ir paskui du kartus su nykščiu, arba su nykščiu užgaunu ir du kartus su visais. Taigi galiu varijuoti, kaip man patogiau, galiu daryti 1, 2, 3, arba galiu 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Galiu netgi keisti įvairiuose dainuose. Bet pajauskite šitą tempą. Tom, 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 tom. Lengviau groti paprastai truputį gyvesnių ritmų, negu taip lietai. Nelabai gaunasi išreiškingai ir įdomiai. Taigi duodam pakankamai aktyvų gyvo tempą, kad gaus šitą mandrą ritmą. Manau, jums patiks šitas ritmas, pasimokysite ir įtrauksite į savo ritmų biblioteką. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.